think we're running out of time. So just say what's on your mind. It's been like this for too long. Now we have to move on. Baby, I think we're running out of time. Is this the last kiss? The one I will miss? Oh, why is it so hard to let go? You say you're mine, but you need more time, one more night to fix it all. Baby, just one more night and then you're gone. I think we're running out of time. Take a glance of what's behind. Try your best not to cry while I'm saying goodbye. Baby, I think we're running out of time. Is this the last kiss? The one I will miss? Oh, why is it so hard to let go? You say you're mine, but you need more time, one more night to fix it all. Baby, just one more night and then you're gone. Did we learn from mistakes? There were times you tried to fool me. Did we have what it takes? Well, I guess you never knew me at all. Is this the last kiss? The one I will miss? Oh, why is it so hard to let go? You say you're mine, but you need more time, one more night to fix it all. Ooh, baby, just one more night, one more night, and then you're gone. Ačiū. Šiaudykytė. Labas, Neringa. Sveiki. Tai sveikinu su puikiu pasirodymu. Ačiū. Ir tavo pasirinkto kūrinio autorius Vytautas Bikus jau yra apsilankęs Eurovizijoje su savo parašytų kūriniu. Tai buvo prieš 2 metus. Vaidas ir Monika. Šiais metais ir vėl bandymas. Ir kągi jūs galvojate, Gintarai, kaip jums Neringa ir kaip jums kūrinys? Aš žinote, jau 3 dainą dabar klausydamas tokias panašias. Vis dėlto dainas pagalvojau, kad 3 daina iš šitų 2, 3 ir 4 iš šitų dainų lyg tai jau kažką tai duoda kažkokio tai peno, bet kažkurioje tai vietoje vėl viskas sustoja. Šitas kūrinys yra geras, šitas kūrinys yra neblogas, įdomi daina. Kažkur tai pabaiga truputį norėtųsi, kad būtų kitokia, kad būtų kulminacija kitokia, bet viskas vėl priklauso nuo jūsų atlikimo, nuo tai, kaip jūs sugebėsite su kokia energija ir su kokia charizma pateikti publikai šį kūrinį. Ačiū. Ačiū, Gintarai. Dariau, pažiūrėkite jūs į Neringos akis. Pažiūrėkite ir dabar pasakykit, ką galvojate. Ir kiekvienais metais tikrai Neringa mane vis labiau ir labiau žavi savo vokalu. Ir štai šioje dainoje, tarkim, yra tie 3 priedaniai, 3 uždainiai. Neringa į kiekvieną vis tik įneždavo kažką tai įdomaus, kažką tai naujo. Parodė vėlgi savo balso galimybės, kiek dabar jų yra. Ir man šitas pasirodymas tikrai patiko. Iš tų 4 pasirodymų iš tikrųjų tai buvo kol kas tvirčiausias pasirodymas. Ir kaip Gintaras sakė, be abejo, kad
tobulėti yra kur. Bet tai buvo iš tikrųjų labai neblogas variantas ir aš taip drąsiai prognozuočiau, kad šis variantas turėtų pasirodyti ir kitame etape, o kitame etape be abejo Neringa dar padirbės ir matyt parodys, ką gali dar geriau. Mes fiksuojame ties ta vieta, jog Dariui patiko. Jeigu patiko ir jums, balsuokite už Neringą. Jos pasirodymo numeris 04. Komisija yra svarbu, bet iš esmės renkate jūs. Tai va, svarbu, kad jums patiktų ir kad nei vienam iš mūsų nebūtų gėda ir išvažiuoti, ir ten pabūti, ir iš ten svarbiausia grįžti, pakeltą galvą. Tai va, tai yra labai svarbu, manau.